проган погалял по утрасям. Не с гиями меще там кто-то добылит и мам. Не сквозь подсекты друг, что-то там нету смеранду. Мир до борцу раз, но и чё-то каишке сумилю. Man regėjau, kas iš tikro aš esu. Beprotybei pasinėjau ir išlipti iš jos bandžiau. Beprotybę suvaldžiau ir išlaisvinau labiau. Taip gyvent daug įdomiau, nes kasdien vis paprasčiau. Aš visus jūs suprantu. Darbas man tik kaip žaidimas, kaip išmokus jo kasimą. Ir tik darbas leidžia man būti genijum dabar. Savo mokslis aš esu dėl daugybės priežasčių. Savo mokslo aš tikiu dar visų visų sličių. Yeah.